Labas vakaras. Manau, kaip treneris dar niekada taip nesididžiavau savo komandą ir žaidėjais kaip šiandien vakare. Tai kur mes buvome vakar, kai susirinkom devyniese ir dar prisijungė Ąžuolas, Evaldas su Doviu, to paguldyti namuose su temperatūra, tualetas ir taip toliau, vaikščiodami, nebuvo aišku iki paskutinės, iki rungtynių, ar galės kažką net padėti minutės rotacijai. Pora žaidėjų žaidė su nuskausminamaisiais, vakar irgi tokia treniruotė taip apturėjo, tai, kaip sakau, čia didžiausia pagarba žaidėjom ir sakau, pasikartosiu dar kartą, niekada taip nesididžiavau žaidėjai su tokio atsidavimu, ką jie žaidė. Ir antras dalykas, labai noriu padėkoti fanam. Ta pati pradžia, pristatymas ir fanų skanduotės, tai yra kažkas tai tokio, kas užveda komandą, duoda tą impulsą ir tai yra tikrai nuostabu. Tik tai fanai, jie turi suprasti, jie turi gerbti žaidėjų tokį atsidavimą. Gal kartais kažkas ir neišeina aikštelį ir taip toliau, tarkim, kaip šiandien Dovis su Efka, nu, žaidė su temperatūrom, netekė tų skysčių, be maisto nevalgė ir taip toliau, bet jie eina griūdami, kovoja dėl komandos, dėl fanų. Ten ir taip toliau apie kitus, kurie turi. Marekas pavyzdys geras. Rungtynių metu išsisuka koja, skauda labai, nueina, užsiteipuoja, ateina trenerį, aš pasiruošę žaist. Tai, nu, apie tai ir yra. Čia šito iš mūsų netimsi, šitam sezone tikrai turėjom daug tų sudėtingų situacijų ir čia, manau, svarbiausias dalykas ir yra sporte šitas atsidavimas tam sportui ir meilė. Treneri Tuholovai, sezono rungtynės, sirgali dar tokio jo nebuvo matę. Ar jūs pamatėt kažką naujo jo žaidime? Jisai labai gerai suprato ir vakar, kokia mes esam situacijoje, kad teks žaisti daug minučių ir jam teks prisimti atsakomybės. Faktas, kad buvo nemažai situacijų, kur kai kurie žaidėjai, kurios norėjom atakuoti, dengėsi prieš jį gynybai tuo metu, tai diktavo automatiškai tas situacijas ir jisai puikiai jas išnaudojo. Šaunuolis, faktas, sezono rungtynės, toks jisai gali būti. Ar su Mareku viskas yra tvarkoje? Atrodė gan pavojingai, bet grįžo aikštelė, kokia ten situacija? Pasikartosiu vėl, lauksiu rytojaus, ryte daktaro skambučio ir čia yra pats baisiausias tas skambutis, yra kitą dieną po rungtynių, tai daktaro, kai skambina. Jūs pats irgi labai emocingai sureagavote tą Mareko epizodą. Atrodo, kad kiekvienas toks iki žaidėjo nukritimas jūs jau primat labai jau skaudžiai. Jum, nežinau, galvojate iš karto apie netekti kažkokią, kad žaidėjas iškris ilgam? Nežinau, galvoju apie tokį, kodėl taip yra. Nes šito viruso negalim 2 mėnesius atsikratyti tuo virusu. Tai vienas antras žaidėjas iškrenta, tai nesitreniruoja. Sakau, vakar devyniese atėjo ir keli žaidėjai, nu, klausimas, ar galės treniruotis be Evaldo ir Dovio. Tai gerai, kad Marekas po turnyro iš karto prisijungė prie mūsų, tai galėjom kažką taktiškai pasidaryti, kažką truputį pasiaiškinti ir taip toliau. Tai, nu, man paprasčiausiai, kas liečia Mareką, tai aš labai gerai žinau praeitą sezoną, koks jam jisai sunkus buvo, žinau, kiek jis įdėjo darbo, kad grįžti ir kad būti čia. Jis dabar turi šansą, Marčiui iškritus, jis turi šansą. Ir jis tikrai juo puikiai naudojasi ir tai yra klubo ateities žaidėjas. Tai man dėl to tik nesinori, kad tą jo progresą stabdytų kažkokios traumos ar taip toliau tokie dalykai. O kairį čia kamuoja kažkoks virusas, skrandžio problemas ar kas, jeigu galima? Taip, virusas. Nu, žinot, turbūt kas vaikų turit, žinot, kad klasės, po pusę klasių yra mokyklose. Tai. Kaip sakant, lietuviškai vemia triedžia. Dar kalbant apie tą pirmą pusę, turėt -4, bet tada trečiam kelinį 36 taškai pelnyti, kas pasikeitė po tos ilgosios pertraukos? Agresyvumas. Mes pirmoj pusėje vis tiek stengiamės truputį tą rotaciją daryti, įtraukti tuos žaidėjus, kurie buvo su dideliu klaustuku, ar jie mums kažką tai duos.
Ir po to jau antroji pusė tikrai tas jau kaip sako, tas smogiamasis penketas jau kur buvo lygęs su ta mažesnė rotacija, stengiamės duoti tam mažom atkarpom, kad pailsėtų. Ir jie tikrai labai puikiai išnaudojo tas situacijas prieš puolime, kas liečia puolime. Gynyboje vėl 15 taškų trečiam ketvirtyje. Pirmoji pusė ir ketvirtam nežaidėm su tais savo skaičiais, kuriais norim žaisti. Juventus yra labai gera komanda. Juventus žaidžia tikrai gerą krepšinį. Jie yra labai fiziški. Su jais yra tikrai sunku žaisti. Su jais reikia žaisti protingai, žinant, kur atakuotų nori. Tu su jais negali šiaip žaisti tik tai, nes jie tikrai turi ir gerą dydį, ir tikrai turi įvairių tų ginklų, skirtingų žaidėjų, taip kad ir dabar tikrai žaidžia labai gerą krepšinį. Dėl to ta pergalė dar saldesnė yra. Kad tikėjome serijos tokios, kad rungtynių, faktas, kad taip. Ir sakym, kad tai bus sunku, kad bus labai sunkios rungtynės. Ar jau tiesiog kažkokia įtampa komandoje einant su minus keturiais šitą seriją ir žinant, kokias buvo pirmos rungtynės? Ne, to nebuvo. Vakar matėsi treniruotėje tikrai toksai susikaupimas. Aišku, čia vat, video kambary buvo taip, kai tų žmonių labai mažai, kaip niekada mažai, tai truputį keista buvo ir ten išėjus gal treniruoti truputį taip keiščiau, nes reikėjo persistumdyti ir pozicijose, ir Kemui penktų žaisti, ir Arnui ketvirtų žaisti, taip kad taip buvo tų tokių situacijų, kurias turėjom prasėjti vakar, o žinojom, kiek turim tą minusą, bet tikrai neėjom su tuo žaisti. Jiem žaisti, kad laimėti rungtynės ir žaisti su savo idėjom. Treneri Kemonas Gerstų, penktoje pozicijoje, kaip ir minėjot, kaip jis atrodo šiame atbuo? Nėra jam lengva. Nėra lengva, todėl kad keičiasi kai kurios gynybinės taisyklės jam. Tai čia visada yra tiem žaidėjom, kurie žaidžia per dvi pozicijas, jiem yra nėra nelengva, nes automatiškai keičiasi tavo pagalbų taisyklės, keičiasi, jeigu reikia rotacijų taisyklės, tai ir faktas, kad jis tiek dar šį sezoną nežaidė toj penktoj pozicijoj. Gytis Raždevičius uždė tokią solidžią seriją su jūsų komanda. Kaip atrodo šitas vyrukas jūsų akimis ir kokias galėtų būti jo perspektyvos? Jisai visą sezoną žaidžia labai solidų. Taip kad, čia jau tik nuo jo priklausys, kur jisai užbaigsta savo kelią tobulėjimu. Dabar jisai tobulėja, matom, praktiškai galima sakyti, su kiekvienom rungtynėm, taip eini, jisai žaidžia solidžiai, tikrai turi gerą dydį savo pozicijai, daro daug skirtingų dalykų, yra įvairia pusės, tai tikrai, tikrai labai, labai solidus žaidėjas bus, manau. Marekas po rungtynių pyko ant skušo, dabar ant jo kojos užlipo prieš kažkiek laiko, du dantys išėjo nuo skučio smūgio. Pažiūrėsim, man asistentas sakė po rungtynių, kad tai yra kažkoks. Jeigu tai yra tikrai bus tyčinis, tai aš manau, kad viskas gal gana jau. Jau gana gal suskučiu su tuo dabar, su tais jo tokiais išsišaukinėjimais. Nes man labai yra juokinga irgi, kai toksai paaiškinimas irgi, kad išmuša dantis ir po to, gauni po to raportą ir, aišku, čia prisišnekėsiu gal, bet jeigu prisišnekėsiu, tai po to dar ir dadėsiu. Tai, kad raportą gauni ir tai buvo pražanga, bet netyčia. Dantis išmušti, netyčiai buvo pražanga. Aš kaip sakau, visada turime mes tą galimybę, ta prasme teisėjai, peržiūrėti. Aš visada esu linkęs, jeigu tai atsitiktų mūsų, tarkim, žaidėjų, peržiūrėkite, jeigu neteisingas yra priimtas sprendimas pakeist. Aš visada sutiksiu, aš esu už teisybę. Bet kas liečia skučia, tai tikrai jisai stengiasi, jisai labai stengiasi, jisai tikrai daug daro dalykų, bet reikia eliminuoti tuos nesportinius dalykus. Kalbant apie pusfinalį, Neptūnas laukia, kokias pirmas mintis apie tą varžovą pusfinalį? Dabar jokių minčių, nes dabar pakeitėm savo ir treniruočių planus truputį ir laukiu rytoj skambučio daktaro ir žiūrėsim, kiek aplamai mes turėsim žaidėjų. Tai
čia yra pagrindinis dabar. Dabar tikslas, kad žinot, kiek turėsim žaidėjų sekančiai treniruotėj. Keletas žaidėjų žaidė su nuskausminamais. Šiaip normaliai turbūt gal ir nežaistų taip paprastose rungtynėse. Tai kaip rytoj bus, tai žinot, nu, vėl patys žinot, kaip yra. Tas grįžimų išvarymas, ar tikrai ten tiek nebuvo flopas? Kaip... Nemačiau, atvarai pasakysiu, nemačiau ir tik tai tam epizode buvo kitas dar epizodas, kurį aš mačiau ir visiškai nebuvo į nieką sureaguota. Tai, na, jeigu matoma vieną, norėčiau, kad matytų ir kitą. Nežinau, tikrai negaliu pasakyti, nemačiau. Ten nesportiniai, tai manau, tikrai 100% Girdžiūnui buvo, tai net nėra ką ginčytis, o ten tikrai buvo kitoj pusėje ir ten kontakte buvo, nemačiau, ar ten atsistuminėjo, ar jisai tikrai flopino. Teisėjai buvo šalia, tikrai geriau matė. Turbūt tas išvarymas dar labiau apsunkino situaciją, kai išvykos po sukeriais gynėjai. Taip. Taip tikrai, nes Dovis tikrai, nu, sakau, ir Dovis, ir Efka prašydam po vieną minutę, po pusantros bent minutės duot polisio žaidėjom ir patys matėt, kad jie, nu, jau Efka vienu metu jau asistentas sakė, jau keisk, nes nuolps aikštelį. Tai, bet čia vėl grįžtam prie to, tai yra charakteris. Tai yra charakteris, tai yra sportė, yra tas atsidavimas, yra svarbiausia. Ir aš labiausiai noriu, kad fanai jie vertintų tai, ką žaidėjai daro. Žaidžiamas krepšinis yra dėl fanų, taip kad ryto fanai vertinkit žaidėjus, didžiuokitės jais, kad jie ką daro dėl jūsų. Aš labai didžiuojasi savo vyrais. Aš labai didžiuojasi, kai mes mušėmėm su tokiu grandu kaip Lietuvos rytų. Jau treti metai išėlės, bet jau užkniso šitas dalykas. Užkniso žiūrėti, kad meta 307 baudas. Čia retoriškai klausiu, kodėl jie meta 307 baudas. Tada antras momentas yra, mane pats Pavilonis, teisėjų tėvas, mokino ir sakė, tu niekada negausi techninės, jeigu nusisuksi į kampą kažkur tai ir išliesi savo emociją. Teigiama, be keiksmažodžių, be nieko. Tiesiog buvau susėmęs už galvos ir nervavausi sprendimu. Tuo, kokį atliko teisėjai, ten geras, blogas, nenoriu dabar kvestionuoti, bet aš gavau techninę už tokį dalyką. Ir mes žaidžiam vieno metimo rungtynės, būtų nereikėję tritaškę mes, būtų praėjimas, būtų bauda, gal ir nebūtų sušvilpta greičiausiai, bet būtų kitaip. Tai čia retoriškai klausiu, tiesiog, man gaila savo vyrų, tai eilinį treti metai iš eilės. Ką daugiau? Be abejo, iniciatyvą paleidom patys. Kada Julius, sakykim, prametė tą pirmą, trečią kėlinio, padarėm geriausią derinį iš pokrepšio. Ten nereikėjo net aliupo jėmes, reikėjo nusileisti ant žemės ir ramiai įmes du taškus. Nes tai šiek tiek mes psichologiškai, na, sakykim, toks jausmas, žino čia dabar, po dviejų kėlinių laimim keturiais, dar plus keturis namų, aštuoni pliuso, nu ir vis tiek visi jausim, nu dabar tai jau čia kaip griebs rytas, tai nieko jie ten negrėbė, mes patys tiesiog neįmetėm metimų. Elementarių dviejų ten iš pokrepšio, kažkur ten, ne. Tai va, ir tada toks gavosi, jie grįžinėja, jie tada tokį kaip ir bangą pagavo, ten mano minutė šiek tiek pristabdė, po to aišku, žygio buvo kvailystės visiškai. Nu, dar šiaip tokios tyčinės pražungos nesu matęs gyvenime. Nu, bet tiek to vėlgi, sakau. Nesu matęs. Tai ten, jie ten per vieną ataką, kvailai išsimetimos iš auto, kaip sakau, prie vieno metimo rungtynių mes padarėm be abejo patys irgi tokių taktinių, strateginių klaidų. Bet aš sakau, aš vyrais negaliu. Aš suprantu, su kuo mes žaidžiam ir kas mes esam. Ką aš turiu savo rankojose, bet aš galvoju, kad tie vyrai buvo verti finalinio ketvirtį. Absoliučiai. Klauskite. Taip, nustebino. Iš tikro, šauniai, šaunuolis, pataikė pirmą tritaškį.
kiek čia jamėjo per apačią, tiek Pasvalio pieno žvaigždės, nu neturim mes tos laimės, kaip galiu pasakyti. Nuo lentos Sirvydis iš tos baimės, nuo lentos įgrūdo, arba True Holloway's 3 tritaškius, tai čia jo nu, sezono rungtynės, reikia pripažinti. Tikrai šaunuolis, gero lygio žaidėjas, bet aišku matosi su pasitikėjimu jam, kodėl jo nėra, ar su to psichologija šiek tiek turi problemėlių. Tai čia jau aišku ryto reikalai, bet šiandien jisai būtent pirmą tą tritaškį pataikė, jam atsirišo rankos. Nu, mano biški berniokas šiandien, jam kulnas skaudėjo Bryantui, tai aš iš vis galvojau, kad jisai nežai šiandien, bet jis ten su nuskausminamais išėjo, tai jis buvo lėtas jį gaudyti. Tiesiog ant pirmo žingsnio jis būdavo už nugaros. Be abejo, Holloway's yra greitas, čia mes jau žinojom, kad atsitraukti apačiai prieš jį, bet kaip sakau, šiandien šitoje vietoje laimės neturėjom. Jis, kada atsidarė jam perimetras, jį labai sunku gaudyti, plus, sakau, mano... Gerai, kad paskui aš aišku Šenoną įleidau, truputėlį ten tokią aikštę mes panaudojom, visai neblogai grįžom į rungtynės. Tai Šenon šiek tiek pristabdė, nes jisai buvo ir sveikas, ir jo greitos kojas, buvo sunkiau True Holloway, bet vis dėlto Bryantui šiandien, sakau, negaliu nejo pykti, nes žinau, kad jam su kulnu ir man jo tiesiog gaila buvo žiūrėti į tą situaciją, kad žmogus, nu, daugiau nelabai buvo kam jį stabdyti, nes jis tikrai greitas, pirmą žingsnį turi labai gerą. Dar kalbant apie tą techninę, jums į nugarą, ar sulaukėt kažkio teisėjo paaiškinimo? Baigtų, nu kur ten. Aš trečią techninę nuo jo gaunu. Nuo vieno žmogaus šito, nežinau, kas ten jam. Didybės manija, ar kas čia tam žmogui yra. Dar kalbant apie tą kertinį trečią kėlinį, ten buvo atkarpa 15-2, bet jūs timeoutą vis tiek neprašėt, kažkodėl išlaikėt tą... Ir žiūrėk, gerai padariau, vienas timeoutas buvo lemiamai atakai. Aš žinau, kad mes grįšim. Aš žinojau šitą. Buvau paruošęs planą A, planą B, planą C. Suveikė tą aikštę, tą tokią biškį, nu, tokią mūsų aikštę vadinam. Grįžom į rungtynės. Ignas būtų įmetęs tą tritaškį. Būtų pratesimas. Deja, buvo dar vienas laisvas momentas, bet nežinau kodėl. Nu, gal Šenonas mažas iš auto išmesdamas, gal nelabai matė, ten šokinėjo, aišku, tas žaidėjas, kas jį ten dengia. Tai va, tai... Jis taip, kaip sako, nepastebėjo to momento gero, apie kurį mes kalbėjom, kaip turėjo įvykti, bet nu, Ignas gavo, metė į veidą tą tritaškį, nu, čia jau laimės dalykas. Būtų įmetęs nuo lentos kaip šitas, kaip Sirvydis, nu ir viskas, ir žaidžiam pratesimą, valio. Bet, nu ką, vis tiek reikia pasveikinti rytą. Labai gaila, kad Blaževičius, aš kiek mačiau, traumą gavo, turbūt čiurną, tai labai gaila, iš tikro rytų ir šiaip dabar didelis žmogus. Bet aš manau, jie atras Beristau. Man tai jisai penktas numeris ir čia Dainiui bus atradimas geresnis. Netgi geresnė situacija. Pirmai pusė, kada viskas sekėsi, jūs irgi toks buvo pakankamai emocionalus, daužėti, davėt 5 su atsarginiu suoleliu, atrodė, kad jums ta serija ypatingai daug reiškia. Tai klausyk, tai kam čia gali nereikšti? Taigi dėl titulo kovojam. Aš tais vyrais tikiu, aš su jais gyvenu nuo ryto iki vakaro, aš su žmona negyvenu. Atsiprašau, kad patūjinau dabar tik tai, žinai, kad nebūtų paskui čianai. Tai va, bet aš sakau, aš su žmona tiek negyvenu ir nesusitinku. Kaip sako, du kartus nuogi prausiasi duše, tai gali ten, žinai, kaip sako, čia tokia vyriška draugystė, kad kita nėra. Tai be abejo, aš juos užjūdu. Aš žinau, kad buvo labai svarbu šiandieną vienas momentas, Ką aš žinau savo komandą, nes mes vienose varžybose sulūžom su Žalgiriu, tai buvo psichologinis, na, kokioje mes psichologiniai būsenai išeisim, nes tai rungtynės dėl titulo, vienos rungtynės, kad kažkas tai, man, kad kažkas nesugriūtų, kad kažkuris žaidėjo psichologiškai nesugriūtų, nu, nepersitemtų arba nebūtų išsigandęs. Tai vat, man svarbu buvo juos visus, kad jie važiuotų, tas variklis. Maksimaliu potencialu, tokį kokį aš žinau, kad galiu išlaužti šitų vyrų. Manau, šiandien mes žaidėm, na, ne arti maksimalaus, jokių būdų, tokias 80% rungtynės, bet vis tiek neblogas. Treneri, per kelias dienas uždėti ir su Neptūnu, ir su Rytu, kokia būtų prognozė tam pusinaliai? Na, žinot, iš tikro, sunku sakyti, nu, vat, Neptūną šiandien kiek tritaškių pataikė? 8? 6, 7. Antro, kad 5. Na, bet... Tai va taip, va, sakau, užsirovė man 16. Naujas treneris atėjo, šiandien badė laisvi ir nieko. Tai, bet čia iš tikro manau, kad vis tiek turėtų galbūt favorito statusas
pereiti vis tiek Rytui. Dar vis dėlto Rytui, nors ir Neptūnas mūsų ten skaudžiai nubaudė. Ketvirtam kėlinį, negaliu sakyti, mes tris kėlinius irgi tenai labai neblogai mušėmėm su jais, bet aš kažkaip galvoju, kad Rytas turėtų susitvarkyti. Nors aišku, dabar jie neturi tos priekinės linijos, net ir to pačio Blaževičiaus, bet turi Tubelį. Tvirtas vyras. Geras vyras. Manau, kad jis gaus kelias minutės ir atstovės tenai tikrai. Tai nes priekinė linija turi stiprią ganėtinai prie Masiulio ir du kairi rankiai, ten tie griovėjai. Tai pranašumą turi priekinė linija, bet jie nėra ten nugarą žaidžiantys ypatingai gerai. Tai aš nemanau, kad čia bus problemos dėl to. Tai vis dėlto Rytui dėčiau, nes gynėjų grandis jinai tokia man vis dėlto stipresnė. Blaževičius tai grįžo aikštelė po čiurnos traumos. Ar jis grįžo? Jo, net nepastebėjau. O, geras, tai jeigu žaisti šunolis. Ačiū Dievui, nes norisi, kad visi būtų sveiki, maksimaliom pastangom, nedaug Dieve, kas gauna traumą. Nesvarbu, priešininkų komanda. O ar matot šansų, kad Žalgirį galėtų kas nors nuimti? Na, geras klausimas. Žino, čia vienos rungtynės. Dabar jau vienos rungtynės, dabar ne dvi rungtynės. Tai vienose rungtynėse vargiai, bet vienos rungtynės yra vienos rungtynės. Vėlgi, vat, pataikė 16 tritaškių, koks Rytas ar tas pats Neptūnas. Sudėtingų ir ne tie galbūt, kur rizikuos, manau, ir Žalgiris. Nors Žalgiris turbūt nerizikuos, neleis niekam, manau. Mes turim rizikuot, kada truputėlį neturi tiek pajėgų, kiek Žalgiris. Treneri, šiandien Blaževičius gavo tą traumelę, užlipęs ant Skučio kojos per dar kažkurias rungtynės, Skučios porą dantų išmušė Blaževičiui. Mm. Blaževičius piktas ant Skučio buvo. Ar mato čia kažkokį Skučio kaltę visame tame? Aišku, jis kiekvieną treniruotę ateina ir sako vis prieš treniruotę, nu, jeigu bus Blaževičius, tai aš jį iš karto sudraskysiu. Jokaujat, nu, tai žaidybiniai epizodai. Tai Žygimantas normalus intelektualus vyras. Kaip sakant, sužalotas intelekto, tikrai. Tai viskas su jo normaliai, tai yra žaidiminiai epizodai, jisai kaunas, jis yra kovotojas, gal kažkur kažkokie niuansai. Jis nebedaro tų nesąmonių, ką jis darydavo anksčiau. Mes su juo kalbam, aš jį gydau ir aš manau, kad aš jį, nu, išgydžiu. Ten kartais jau dabar vyksta tokie dalykai, kad ten jau ir teisėjai jau duoda dėl to, kad Žygis, bet, nu, sakau, ta tyčinė pražanga, tai yra tragedija, bet, nu, tiek to, davė. Tai va, tai Žygis dabar jau susitvarkė, pasveiko.